Spalio 22-osios vidurnaktį Lietuvoje įvyko pasaulinė Microsoft operacinės sistemos Windows 7 premjera. Ta proga viename iš sostinės prekybos centrų buvo surengta naktinė prekyba. Likus valandai iki jos pradžios prie parduotuvės durų jau būriavosi žmonės, kurių iš viso apsilankė daugiau nei 100. Per pirmasis 9 minutės buvo parduotas 70 kompiuterių su naujaja Windows operacinė sistema. Kuo šiuo sunkmečiu laikotarpiu vartotojus patraukė Microsoft naujieną? Bendrovės atstovo Vytauto Tamošaičio manimu, Windows 7 būtų galima apibūdinti dviem žodžiais. Aš apibūdinčiau privalumus dviejais žodžiais. Tai Windows 7 yra greitesnė ir paprastesnė. Greitesnė tai ką reiškia, tai iš tikrųjų, kad jūsų kompiuteris veiks greičiau. Paprastesnė tai yra tai, kad tai, ką jūs veikdavot kiekvieną dieną, tai yra tie veiksmai, jie taps paprastesni. Pirmoji Windows 7 operacinė sistema buvo įsigyta praėjus vos 30 sekundžių nuo naktinės prekybos pradžios. Pirkėjas Romualdas ją pirko kaip dovaną dukters 18-ojo gimtadienio proga. Tokie faktai atrodytų paneigę po Windows Vista nesėkmės vyravusi nusivylimą, o Vytautas Tamošaitis bando paaiškinti, kodėl taip yra. Visos Windows 7 kūrimo metu buvo daug klausti vartotojų ir buvo iš tikrųjų apie 7 milijonai beta testuotojų. Tai visi jie siuntė savo pasiūlymus ir daug jų buvo atsižvelgti ir aš manau, kad tai šita versija yra kaip pačių vartotojų pasiūlyta. Tai iš tikrųjų Windows 7 bus pirmoji Microsoft operacinė sistema, kurios techniniai reikalavimai nebus didesni negu ankstesnės versijos. Taigi Tamošaičio teigimu dauguma kompiuterių įsigytų per pastaruosius 3-4 metus puikiai veiks su naujaja operacinė sistema. Windows 7 pristatyta anglų ir lietuvių kalbomis. Klientams pasiūlytos 3 programos versijos. Kaip teigia Microsoft atstovai, naujienos kaina Lietuvoje nesiskirs nuo kainos kitose Europos Sąjungos šalyse. Pradinė namų vartotojams skirtos Windows 7 kaina prasideda nuo 370, o verslo atstovams nuo 470 litų.